Tai labai diena, ačiū, kad susirinkote. Šiandien organizavome spaudos konferenciją, kurios metu pateiksime naujausią informaciją apie vykdomą korupcinės bylos tyrimą Kaune. O taip pat pateiksime informaciją apie tai, kokių priemonių bus imtasi, toliau pertvarkant Kauno apskrities policijos veiklą. Spaudos konferencijoje dalyvauja policijos generalinis komisaras Linas Pernavas, Lietuvos Respublikos generalinės prokuratūros baudžiamo persekiojimo departamento prokuroras Vytautas Kukaitis ir laikinasis Kauno apskrities policijos vadovas Alanas Jablonskas. Žodis prokurorui. Sveiki, gerbiami kolegos. Šiame ikiteisminėme tyrime, kuris yra pradėtas dar vos keletą savaičių, buvo atliekami ikiteisminio tyrimo veiksmai intensyviai ir nepertraukiamai nuo tyrimo pradžios. Tyrimas yra pasistumėjęs ženkliai į priekį. Pradėti nauji ikiteisminiai tyrimai dėl trijų sunkių nusikalstamų veikų padarymo. Tai yra pinigų plovimo nusikalstamo būdu įgytų pinigų legalizavimo, taip pat tarptautinio sukčiavimo, veikiant Lietuvos Respublikai identifikuotai organizuotai grupiai su kitų užsienio šalių organizuotomis grupėmis ir taip pat kontrabandos. Per šį laikotarpį prokuratūra 4 kartus kreipėsi į teismą dėl kardomųjų priemonių suėmimo pratesimo, visi prašymai buvo patenkinti. Ir suėmimo terminai suimtiesiems pratesti. Buvo kreiptas į teismą dėl suimto policijos pareigūno ir teismas jam pratesi suėmimą 20 dienų terminai. Organizuotos grupės nariams suėmimai pratesti 1 ir 2 mėnesiams. Taip pat ir vėliau šios kardomosios priemonės, esant pagrindams, bus tęsiamos ir kreipiamas teismo dėl suėmimo pratesimo. Kas paaiškėjo nuo ikiteisminio tyrimo aktyvių veiksmų pradžios? Tai yra, kad daugiausiai duomenų papildomų buvo gauta iš užsienio valstybių. Su Lietuvos kriminalinės policijos biuru tiesiogiai yra laikomos kontaktos su Prancūzijos nacionalinės žandarmerijos kriminalinė policija, su Ispanijos vidaus reikalų atašė Lietuvoje. Taip pat su Belgijos, Danijos, Vokietijos teisėsaugos institucijomis. Paaiškėjo nusikalstamos veikos darimo būdas, tai yra, kad užsienyje įvykdyti tarptautinį sukčiavimą suklastotų dokumentų pagalba, įgyjamos prekės, tai yra alkoholiniai gėrimai, voktos detalės, kiti vokti objektai ir turint ryšių su Kaune identifikuota organizuota grupe, šios prekės atgabenamos į Kauną ir realizuojamos į Lietuvos Respublikoje. Vien nuo suėmimo tyrimo pradžios paaiškėjo, kad užsienyje ir Lietuvoje įgytų prekių vertė yra daugiau negu 300 tūkstančių eurų. Taip pat Lietuvos kriminalinės policijos biuro pareigūnai po ikiteisminio tyrimo pradžios gauna papildomus duomenis dėl automobilių vagysčių detalių ir plataus masto jų pagrobimo užsienio valstybėse. Tai yra identifikuota Jungtinė karalystė, Danija, Vokietija, Belgija, Prancūzija, Švedija. Ir atliekant šiose valstybėse nusikalstamas veikas, įgyjamas prekės, automobilių detalės pergabenamos į Lietuvą ir jos realizuojamos taip pat per identifikuotą organizuotą grupę. Dėl šių trijų nusikalstamų veikų padarymo yra surašyti nauji pranešimai apie įtarimus. Šie duomenys taip pat buvo pateikti teismui. Paskutiniai veiksmai, kurie buvo atlikti dar šią savaitę, tai yra, kad Kaune atliktos toliau kratos tų tyriamųjų atžvilgių, kuriuos Lietuvos kriminalinės policijos biuras turi pakankamai duomenų ir buvo identifikuotas ir padirbtų prekių ženklų platinimo vieta. Taip pat kratų metu rasta išimta eilė nusikalstamoje apyvartoje esančių daiktų. Ir kaip pavyzdys, vienas iš paskutinių yra išimti ir juvelyriniai dirbiniai su brangakmeniais, kurių vertės yra o daugiau negu 20 tūkstančių eurų, kas yra identifikuota ikiteisminio tyrimo metu. Taigi, atsižiūrint šias aplinkybės, tą jau norime pranešti, kad ikiteisminis tyrimas yra aktyvioj intensyvioj stadijoj.
didelės policijos pareigūnų pajėgos, būtent Lietuvos generalinės policijos biuro pareigūnai šios veiksmus atlieka tiek Kaune, tiek kitose Lietuvos Respublikos teritorijose. Ir šis tyrimas, bendradarbiaujant su užsieniu, akivaizdu, kad plečiasi ir plėsis ir gaunant naujus duomenis bus inkriminuotos naujos nusikalstamos veikos. Tiek. Ačiū, prokurorui. Kad kaip ir buvo minėta pačioje pradžioje tyrimo stadijos, kad įsivertinti padalinių veiklą, Lietuvos kriminalinės policijos biuro pareigūnai šiuo metu atlikinėja padalinių, tai yra ekonominių nusikaltimų tyrimų valdybos ir organizuotų nusikaltimų tyrimų valdybos auditą, yra tarpiniai rezultatai, sakykime, akivaizdžiai matyti veiklos trūkumai, apie juos visus išsamei kalbėti dėja negalime, kadangi tai sudaro ir valstybės tarnybos paslaptį, tačiau būtina paminėti, kad, sakykime, akivaizdžiai matyti netinkamas aplaidus darbas su pavestais dokumentais, vėlgi, sakykime, prioritetų nustatymas ir ignoravimas nustatytų ir aukštesnės institucijos parinktų prioritetų ignoravimas, vėlgi, sakykime, tai galėjo lemti vėlgi netinkamas minėtų padalinių valdybų vadovų ir atskirų skyrių vadovų vidinės kontrolės toka ir, sakykime, vėlgi netinkamas požiūris į pavestas jiems užduotis ir jų atliekamas funkcijas. Tai, labas rytas visiems. Kaip ir minėjo mano kolega Elanas Jablonskas, policijos departamento imuniteto valdybo atlikta analizė yra surinkta viešo ir neviešo pobūdžio informacija apie Kauno apskirties vyriausiojo policijos komisariato viršininko Dariaus Žukausko asmenės dalykinės savybės, veiklą bei ryšius. Iš minėtų duomenų mes matome, kad galimai kyla grėsmė dėl jam patikėtos įslaptintos informacijos saugumą. Dariui Žukauskui yra suteiktas leidimas dirbti ir susipažinti su aukščiausia galima įslaptintos informacijos žyma, tai yra visiškai slaptai. Kadangi turima galimų duomenų apie Dariaus Žukausko neigiamas asmeninės dalykinės savybės, veiklą ir ryšius, kurie daro neigiamą įtaką įslaptintos informacijos saugumui ir be abejo policijos reputacijai, vakar pavedžiau policijos departamento imuniteto valdybos pareigūnams pradėti patikrinimo procedūrą dėl šio pareigūno leidimo dirbti ar susipažinti su įslaptinta informacija. Ir atsižvelgiantį tai, kad Darius Žukauskas yra vienas didžiausių įstaigų policijos sistemoje vadovas, akivaizdu, kad vykdyti savo funkcijų, nesinaudodamas įslaptinta informacija, jis tikrai negalės. Todėl šiandien pasirašysiu įsakymą dėl Dariaus Žukausko nušalinimo nuo užimų pareigų nuo lapkričio 4 dienos iki papildomo patikrinimo pabaigos. Būtų klausimų. Dariaus Žukauskas šiuo metu tėvystės atostogose. Taip. O kada jis ketino savaitę? Tai, kaip ir minėjau, nuo lapkričio 4 jisai turėjo grįžti. Bet šiandien bus parengtas įsakymas dėl nušalinimo, jis jau yra rengimas dėl nušalinimo nuo užimų pareigų patikrinimo tyrimo metu. O buvo tokie gandai, kad jis galbūt prasitęs tėvystės atostogas, tai jis tokio noro neišreiškė pats? Vėlgi, mes gandų nekomentuojame, tai faktinis aplinkybės, mes neturim duomenų, kad ar yra prasitęstos, ar nėra, bet faktas tame, kad lapkričio 4 dieną minėtas pareigūnas jis turėjo grįžti, bet šiuo metu yra priimtas sprendimas toks, kad jis bus nušalintas. O be Žukausko ar yra kažkokių kitokių rotacijų, buvo berods patrulių vadas rotuotas į kitas pareigas, ar yra be to dar kažkokių pokyčių, ar yra įtarimų naujų pareigūnams dirbantiems Kauno policijoje? Teisminis tyrimas jisai vyksta, kaip minėjom, prokuroras aktyvioje stadijoje, tai sakykime, vėlgi komentuoti, kas artimiausiu metu bus galima įkviečiamas apklausai ir kokius statusus, tai to nenorim, tai galiu panonsuoti taip, kad faktas tame, kad vienas iš skyrių vadovų vienareikšmiškai bus rotuojamas kitas pareigas. Atlikus jau tarpinį išvados vertimą, mes matom, kad faktas tame, kad ir yra pradėtas tarnybinis patikrinimas policijos departamento imuniteto valdyboje, todėl patikrinimo metu vėlgi mes irgi priimsim sprendimą rotuoti vieną iš skyriaus vadovų į kitas pozicijas. O kurios skyrius? Kol kas tikrai nenorėčiau plačiai komentuoti. Kiek šiuo metu yra įtariamųjų? Šiuo metu įtariamųjų byloje vis pirma suimtų yra 5 asmenys, dabar jau įtariamų yra virš 10 asmenų. O tikslaus skaičių galite pasakyti? Negalėčiau pasakyti. Vienas dalykas yra tas, kad
pagal surinktus ir tiksliau gautus naujus duomenis, kad įtariamieji veikia su kitais įtariamaisiais užsienio valstybėse. Tai akivaizdu, kad įtariamųjų ratas tikrai didėja. O tai yra tik Lietuvos piliečiai ar užsienio? Užsienio valstybių piliečiai taip pat. Yra gauti duomenis tiesiogiai, kuriais disponuoja Lietuvos kriminalinės policijos biuras, kad Prancūzijoje atliktas sukčiavimas buvo įvykdytas iš tiek Prancūzijos, tiek Belgijoje veikiančių asmenų ir vėliau sukčiavimo būdu įgytos prekės pargabentos į Kauną. Taip, vėlgi, ką mes matome, tai vyravo tam tikra galbūt ir galime taip įvardinti galima subkultūra, kai, sakykime, yra, vėlgi, galbūt ne kontrolė atlikama pavaldinių suteikiamos jiems aukštesnės galbūt ir privilegijos ir siekime jų nekontroliuoti ir ko pasikoja, sakykime, viskas tas ir išaugo, sakykime, ir netinkamas darbo organizavimas ir tam tikrai veiksmai, ką ir mes turim sulaikytą ir suimtą vieną iš tikrai, sakykime, aukšto rango pareigūną, kuris šiuo metu yra sulaikytas, tai, sakykime, vėlgi, tai vienas iš sisteminės korupcijos požymių, nes faktas tame, kad, sakykime, jeigu nematoma tokių akivaizdžių dalykų, kai vėlgi, sakykime, žmonės veikia pašonėje pakankamai aktyviai, nebaudžiamai, kai įsikišus Lietuvos kriminalinės policijos biuro, policijos departamento, komiteto valdybos pareigūnams, tie duomenys yra surinkami ir, sakykime, yra nutraukiamas tas nebaudžiamumas ir fiksuojamas nusikalstamos veikos. Ką turėtų daryti vietos pareigūnai? Aš tik noriu papildyti, kad tyrimo metu mes matysime visą situaciją, visą vaizdą. Ir dar kartą noriu pabrėžti, kad tie policijos pareigūnai, kurie sąžiningai vykdė ir vykdo pareigas, kurie galbūt ir klydo, tai jie tikrai turės visokiojo pagalbą ir toliau dirbs, sėkmingai dirbs. Tačiau tie, kurie darė neleistinus, neteisėtus veiksmus, aš jau nekalbu apie nusikaltimus, jokio pasigalėjimo šioje vietoje nebus. Sistema turi būti atvira, turi būti skaidri ir jokių dalykų, kaip kalbame apie korupciją, apie panašius dalykus, tikrai policijoje būti negali ir tikrai nebus. Ir šio tyrimo metu, šio patikimo metu šitie klausimai bus tikrai išspręsti. O kiek dar truks laikinas vadovavimas Kauno policijai, kada jau planuojama, kad bus ieškoma nuolatinio vadovo? Jokio termino nėra, mes tokių terminų neskaičiuojame, truks tiek, kiek reikės, tol, kol išsiaiškinsime visą situaciją, kol priimsime tinkamus sprendimus ir kol vėl bus situacija sugražinta į normalias vėžes.